Praėjusiais metais jiems nepavyko. Šiuose atkrintamosiuose žygis prasidėjo iš naujo, skersai praėjusių metų finalininko kelio stoja Blazers buvo įveikti rezultatu 4-0. Jutos komanda ne tik grįžo į atkrintamąsias, tačiau peržengė ir be Blake'o Griffino žaidusių Clippers barjerą. Jutos Jazz prieš Golden State Warriors trečiosios serijos rungtynės iš šeštadienio į sekmadienį 3:30 tiesiogiai tik per oficialų lygos transliuotoją Sport 1.